Ryt tiesioginėme eteryje matome besijuokiantį suvalkietį. Ir jis vienintelis sakė, kad Lietuvos ryto komanda pralaimės. Jūs sakėte minus 8 taškai. Nedaug ir apsirikote. Ką, Gerūnas sakė plus 5, tai reiškia, kad jūs dėja nelaimite. Audrūna irgi šiek tiek netiksliai atsakėte, o jūs taip pat, Pauliau, nepataikėte. Bet, kaip ir sakiau, jums vis tiek atitenka piniginiai prizai, su kuo jūs ir sveikinu, net ir nespėjus rezultato, jūs gaunate piniginius prizus. Beje, įdomumo dėliai noriu paklausti tokio klausimo, ko dažnai klausia mūsų žaidėjai, kurie žaidžia loterijoje, kaip čia, loterijoje 1373. Kiek, pavyzdžiui, jūs išsiuntėte žinučių, kad vat, pakliūtume čia? Dvi žinutės. Dvi žinutės? Dvi. Tikrai sėkmingas žmogus esat jūs? Aš taip pat dvi. Taip pat dvi. Ir jūs? 50. O, čia jau skaičiai tikrai įspūdingi. Taigi, ar jūs išsiusite vieną ar 50, bet kokiu atveju jūs, gerbiamieji, turite šansą laimėti.